Kaip visada, prokuratūra neskuba. Tai gerai, kol prokuratūra nekelia ragelio, tai galime pakalbėti apie padarytus veiksmus ir ką pavyko per šitą laiką visą nuveikti. Tai jeigu mes nebūtumėm ėmėsi kažkokių tai veiksmų, tai būtų nukentėjusių žmonių apie 60-70. Aš labai nenoriu raginti tų žmonių ir aš nežinau, tie, kurie atgavo, kad pasidalintų, ar gal paskambinsim, paprašysim, kad jie pasidalintų savo nuotraukom ir panašiai, kurios automobilius atgavo, kad žmonės negalvotų, kad tai yra melas, kad nebūtų apie mūsų sudarytas toksai nupieštas vaizdelis apie mus, kaip buvom nupiešti, kad mes čia didžiausi melagiai, ar kaip mūsų pavadino? Kažkas panašaus. Kad mes esam melagiai ir kad mes viso šito reikalo esam bendrininkai. Šiaip dabar per 2 mėnesius pavyko surasti pakankamai nemažai informacijos. Matot, pasidariu. Šiaip iš tikrųjų pamiršau gal net ir pristatyti. Prieš jūsų akis yra Darius, mūsų atstovas, Darius Šermukšnis, jeigu tai tiksliau. Jisai mums padeda spręsti problemas, kad žmonės kuo greičiau atgautų automobilius. Šiaip būtų bendrai nukentėjusių apie, sakau, 60-70, šiai dienai yra jau jų kiekis pamažėjęs, man atrodo, iki 24. Kodėl iki 24? Todėl, kad šiomis dienomis turėtų atgauti dar 4 asmenys automobilius. Čia po paskutinio epizodo, kur buvo, kad mes nieko nedarom, kad mes vilkinam laiką, tai tokie yra tie pasiekimai. Tai pakomentuok, Dariu, dabar tu trumpai. Gal tada trumpai, kas yra šiai dienai atlikta, tai visi viešoj erdvėje pasirodė komentarai apie Kotletus Auto bei jų dalyvius. Šiek tiek buvo, aišku, pateikti norima tendencija, atitinkamas blogeris, juos nušvietė atitinkamai savo šviesoje, kas jam gal buvo palanku, kad su pritraukt didesnį žiūrovų skaičių. Bet dėja, šiai dienai paskutinis, kiek man atrodo, video, berods ar ne, jis daugiau buvo nukreiptas visiškai į nesusijusius veiksmus, buvo daugiau nukreiptas į Aurimo kažkokius tai, na, praeities kažkokius tai galbūt gyvenimo epizodus, kas visiškai nesusijęs su dabartiniais nukentėjusiais. Tai klausimas iš tikrųjų kyla, kogi visgi siekia ir kurią pusę visgi palaiko, ar nukentėjusiųjų, ar galbūt netgi Luko Zarakos, kai šiuo atveju būtent Aurimas Urbanovičius ir stengiasi padėti visiems nukentėjusiejams, kiek tai yra įmanoma, bet jis negali to padaryti savo asmeninę sąskaitą, nes asmenys, kurie padarė nusikalstamas veikas, atitinkamai turi būti patraukti atsakomybė. Bet šiai dienai mes esam pateikę, reiškia, į pareiškimus į prokuratūrą, kur dėja dar nežinome pareiškimų nagrinėjimo eigos dėl to, kad su prokuratūra dar nepavyksta susisiekti ir mes elektroninių laiškų negaunam patvirtinimo apie prašymų ir pareiškimų nagrinėjimo eigą. Tačiau, ką mums pavyko per keletą mėnesių nustatyti, tai nustatyti tiesiog tokį algoritmą, netgi kaip voratinklį, kokiu principu veikia minėti šios istorijos dalyviai. Vienas iš jų Lukas Zaranka, kuris yra 10 berods įmonių atstovas, valdytojas, vadovas, kuris beje tik tai dirba berods tik tai vienoje įmonėje, kiek pavyko bent jau susižinoti. Va, ir kad tas įmonės labai sėkmingai skandina, automobilius pardavinėja Amerikos, reiškia, aukcionuose, ką yra užfiksavę. Mes esame užfiksavę ir tarp kitko, ką norėčiau pabrėžti dar, kad dar vasaros pradžioj mes, rašydami pareiškimus, bandėm užkirsti kelią šitiems pardavimams, bet dėja mūsų pareiškimai buvo atmesti. Tai nežinau, koks bendrininkas visos šitos machinacijos būtų tai padaręs. Na, aš manau, kad vienintelis asmo, kuris galbūt suinteresuotas, kad jo atitinkamos veiklos ne taip greitai išaiškėtų, tai yra vienas asmo, kuris ir pokalbė su, reiškia, Skirmantu Malinausku, kaip sakant, atsijungė ir nebeprisijungė, tai irgi daug ką parodo ir pasako, kad žmogus nelinkęs atvirauti ir linkęs kažkaip tai laiką efektyviau išnaudoti tam, kad bandyti galbūt kažkaip užglaistyti savo kažkokius galus, bet aš manau, kad tikrai to jam sėkmingai padaryti nepavyks. Be abejo, vienintelis dalykas, kodėl ne visada pavyksta ir efektyviai pasinaudoti procesiniam teisėm, dėl to, kad ikiteisminio tyrimo, reiškiasi, pareigūnai linkia matyti civilinį deliktą dėl vieno esminio dalyko, dėl to, kad pareiškimuose rašantys asmenys visą laiką akcentuoja susitarimo
kaip po tokį buvimą su įmonė. O tai jau atitinkamai nukreipia į civilinius santykius. Tai dar vienas prašymas visus nukentėjusiuosius, kurie dar šiuo atveju nesėmė kažkokių galbūt veiksmų, susisiekti su manimi. Kontaktus tiesiog Aurimas paliks savo atitinkamai internetiniam bloke, arba tiesiog pasakysim pabaigoje. Mes gal tiesiog pranešim patys žmonėms to taip, visus taip, greičiausiai mes patys susisieksim, ar tai tikriausiai tai padarysiu aš tiesiogiai. Kad visi žinotumėt, kad ta pagalba jums nieko nekainuos, mūsų tikslas yra vienas, patraukti atsakomybę būtent kaltus asmenis, o tai, kad Aurimas bandydamas tiesiog šiuo atveju prieš tuos žmonės, kurie nesąžiningai elgiasi, bandydami jį apdergti ir apkaltinti neaišku kuo, šiuo atveju jis savo asmenę sąskaitą negali padėti visiems dabar iš karto. Vien dėl to, kad šiai dienai dėl tokių video, dėl tokių šmeišto akcijų ir bandymų kažkaip tai padaryti atpirkimo ožį būtent Aurimą ar Uber Team komandą, tam tikra veikla nevyksta taip efektyviai, kaip jinai galėtų. Tada, dabar realiai mes esam, sakykim, kovojom su viena problema, o dabar turim kovoti su dviem problemom. Taip va, tai tam, kad šita situacija iš tikrųjų nevirstų dar didesnė problema, mes ją bandom spręsti, va, yra eilė tiesiog šiuo atveju pavedimų, kurie šitoj visoj grandininiai reakcijai byloja apie vieną esminį dalyką, kad įmonės, kurios susijusi su Luko Zarankos, reiškiasi, kažkokiom tai tam tikrom intencijom ir klientų, sakykime, realiai pinigai buvo būtent nusėdę tose įmonėse, prie kurių mes prieimo realiai neturim, bet aš manau, kad iki teismo tyrimo pareigūnai tai tikrai išsiaiškins, nes mes jau pakankamai daug darbo padarėm, jiems beliko tik tai sudėti taškus ant i. O dabar matyt pasidalinsime keliais screenshotais, kad pamatytumėt, kad žmonės automobilius atgauna ir kad kaip kiti galvoja, kad mano prieš tai buvę du video buvo nufilmuoti tam, kad ištraukti savo šikną, kaip visi sako. Tai ne, jie buvo nufilmuoti tam, kad užkirsti kelią visam šitam dalykui ir kad daugiau žmonės nepasimautų ant šito pačio. Aš buvau prigrasintas, nežinau kaip tos asmenys įvardinti, taip kad mane po to nepatrauktų į kažkokią atsakomybę, bet buvau iš jų teisininkų gavęs nurodymus, kad kur yra minimi jų vardai ar dar kažkas, kad būtų išimtinės, kitaip bus patrauktas atsakomybė ir turėsiu moralinę ir ten visokias kitas žalas gražinti. Čia dėl duomenų saugos ar čia aspektai? Na. Tai va, tai o kadangi dabar jau jie ir patys išėjo viešai, patys kalba, tai dabar nėra jokia paslaptis, kad galim ir mes tai daryti viešai. Tai va. Tai dabar keli screenshotai, ką pavyko paskutiniu metu ištraukti ir tai pavyko ištraukti dar prieš visus didžiausius skandalus. Dabar mes bandysim sudarom apie tyrimo visą eigą, viskas, kas vyksta, gal ne kiekvieną savaitę, bet kas dvi savaitės iškomunikuoti, kad žmonės, nes kai tu tyli, nieko nesakai apie tai, tai visi galvoja, kad nieko nedarai, tempi laiką. Ne, mes kiekvieną dieną, mes realiai sudarom po 10 valandų per savaitę praleidžiam prie analizės, duomenų surinkimo ir panašiai. Tai va, šiai dienai tiek, po savaitės arba po dviejų dar vienas update bus. Tai laukite žinių ir, kaip ir minėjau, su nukentėjusiais susisieksiu asmeniškai tam, kad mūsų pastangos būtų vaisingos ir greičiau pasiektumėm tą rezultatą, apie kurį ką tik kalbėjom, kad kaltieji asmenys būtų patraukti atsakomybė ir nukentėjusiems būtų atlyginta žala. Sekite naujienas.